Sveiki! Vis dažniau ir garsiau klausiama, kiek Lietuvoje liko lietuvių kalbos? Repetai šiandien kalbuosi su asociacijos Talka kalbai ir tautai pirmininko pavaduotoju Jonu Vaiškūnu. Labą dieną, gerbiamas Jonai. Labą dieną. Na, kaip jau pasakiau klausime, kadangi žmonės labai daug klausia, kiek Lietuvoje liko lietuvių kalbos, kadangi reklamose visur brukamose mirguliuoja angliški žodžiai, ant kavinių, ant parduotuvių, angliški užrašai, toliau valstybinės institucijos socialiniuose tinklapiuose, jų puslapiuose valstybinių institucijų. Matome rusiškus keiksmažodžius, patiltėse išpurkšti, išpiešti ir ant transformatorinių ir ant namų irgi rusiški keiksmažodžiai. Na, toksai dabar liktai ir mada, ar ne? Tai žmonės tiesiog nuošiurpsta, sako, kuo toliau, tuo lietuvių kalbos Lietuvoje yra mažiau, kas vyksta. Tai vyksta globalizacija pirmiausiai. Visam pasaulyje turime internetą, turime spauda, kuri milžiniškų greičių platinama per pasaulį ir nei vertimai, nei naujų žodžių kūryba lietuviškų tiesiog nespėja paskui šitą visą laviną, kuri vyksta. Tai iš vienos pusės, iš kitos pusės yra ir tam tikrų politinių, ekonominių išskaičiavimų, kai į kalbą žiūrima kaip į kažkokią tai tik tai įrankį, priemonę ir nedaugiau. Tai jeigu lietuviškas koks nors tenai graštas arba prietaisas nelabai patenkina ekonominius poreikius, tai argi lietuviškumas jo lems, kad jį rinksiasi, renkiesi tada patogesnį įrankį, su kurio galėtum padaryti tą pelną greičiau. Tas ir su įmonių pavadinimais lygiai taip kalbama, kad tai komercija tarptautinė, mus geriau pažįsta, geriau supranta, kai mes sakome nelietuviškai pavadinimą, ištarė. Tai aš manyčiau, kad ekonominis, politinis ir globalizacinis šitas poveikis yra trys lemiami dalykai. O kalbėti apie kažkokius negeronoriškumą arba ten ir nemeilę lietuvių kalbai, bandymas ją sužlugdyti, kai mes kartais piktelėje pavadiname politikus ten lietuvių kalbos uždavikais, na, jisai suprantamas irgi žmonės, kurie rūpinasi lietuvių kalba, jie tą išgyvena labai skaudžiai. Tai mes šiandien turim tikrai labai pavojingą padėtį lietuvių kalbos atžvilgių ir ko gero, na, net jeigu ir nebus valstybės pakankamo rūpesčio tą kalbą, tai kiekvieno mūsų atsakomybė asmeniškai yra labai didelė. Pirmiausia, jų kalbame mes. Tai kiek lietuvių kalbos Lietuvoje yra, tai kiek mes ją kalbėsime. Tai reikėtų tą ugdyti atsparumą iš tikrųjų tom svetimybėm, visai štai lavinai, globalizaciniai lavinai ir ieškoti, kaip išlikti lietuvių. Tai dar pridurčiau tik tiek, kad jei nebus tam kažkokio tvirto pagrindo, tai nieks mūsų ir pačių neprivers kalbėti lietuviškai. Pasirodys, kad aspirantiškai, angliškai, prancūziškai arba lietuvių kalba kokia nors sumaišyta su lotiniškais, graikiškais, angliškais žodžiais kalbėti yra geriau, nes tai platesnė auditorija supranta ir tu susikalbi su pasauliu. O lietuviškai kalbėdamas tu, jeigu visiškai jau tikrai lietuviškai kalbi, visiškai tikrai, tai gal tik su kaimo bendruomenė savo, kur lietuvių kalba suprantama, o kokie nors iš ano pasaulio ateinantys žodžiai dar neprigijo. Tai toks tarsi uždarumas, bet aš noriu pasakyti štai, kas svarbiausia čia būtų. Labai svarbu kiekvienam žingsnėje parodyti, kad lietuvių kalba nėra viena iš kalbų. Skamba gal tik keistai. Tai nėra viena iš kalbų, kaip koks nors graštas lietuviškas yra blogesnis už kokį užsienietišką, nes tas geriau atlieka labiau paplitęs, atpažįstamas, galingesnis. Ne, kalbos taip negalime, kalbų mes taip negalime lyginti. Jis yra gimtoji. Gimtoji kalba kyla iš praeities, perduodama iš kartos į kartą ir sugeria savyje šitos tautos, kuri gyvena šitame žemės lopinėlėje, po šioje savo istorijoje, savo patirtyje ir jausmus, ir supratimus, ir visą pasaulėžiūrą. Pabrėžiu dargi pasaulėžiūrą, kur kiekvienas žodis turi šaknis su kitais žodžiais, giminingais jam, pagal šaknis. Šaknis tai yra kilmė, kilmė savo. Tie kiti žodžiai kitokie, negu jis per šaknis, duoda tam žodžiui papildomų prasmių ir išplečia to žodžio supratimą. Kitaip sakant, kuria pasakojimą, vaizdinį tam tikrą. Kai žmogus sako žodį galvoti, jam kyla mintis apie galvą, kad galvojama galva, o koks angliškas žodis to nekelia minčių, nes su galva jis nesisėjasi galvojimas, na, kalbiniam lygmenį. Tai ir daug tokių žodžių, kūryba, švietimas sėjasi su degančia ugnimi, su kalbėjimu prie ugnies, su senaja pasaulėžiūra, amžinaja ugnimi, kai iš kartos
į kartą, į ateitį perdodama amžinoji ugnis ir kartu su ją pasaulyje žiūra žinios, skleidžiamo žodžiu iš lūpų į lūpas, tautos, akadainos. Tai visi tie dalykai mūsų kalba tais dalykais yra persunkta. Ir jeigu mes šitą pajausti leistumėm vaikam pradinėse klasėse, ypač pradinėse, kai sekame pasakas, mokame kalbėti gražiai, užduodama angliškų žodžių, jau žiūrėkit, pradinėse klasėse, net nenustepčiau, bet lietuviškų nemokoma, tarsi lietuvių kalba jau yra, ir kūdikis gimęs tarsi joje yra, o kitos kalbos turi būti gerai išmoktos. Tai pirmiausia, reikia išmokyti vaikus skirti, kuo lietuvių kalba ypatinga. Kad štai klausyk angliško žodžio, supratai, ką reiškia, supratau, bet klausyk lietuviško ir paaiškinti jam visas reikšmes iš jo plaukiančias sąsajas, kaip eilėraščiuose jis rimuojasi su kitu žodžiu. Angliškas žodis, matai, nesirimuoja, yra sabas angliškai, nepasakysi ir nesuskambės. Tai vaikui leisti pajusti, pabrėžiu, nesuprasti, o pajusti lietuvių kalbos galę. Ir kai mes šitą pajusime, tada mes visą gyvenimą norėsime išlaikyti lietuvių kalbą ir išmokti svetimas kalbas. Kai mes išlaikome lietuvių kalbą, mes liksime savimi kitaip jaučiančiais, kitaip žvelgiančiais, kitaip vertinančiais, kitaip priimančiais ir atsakančiais žmonėmis šiame pasaulyje. Tas kitoniškumas mus darys ypatingais tų žmonių atžvilgių, kurie tokios kalbos neturi, kurių kalba yra jau seniai pažeista, be šaknų, kurių tik tai nauja kalbė, kuri ir susidarė, maišantis tautom, maišantis pasaulėžiūrom. Kitaip sakant, to jau istorinio globalizmo pasekoje jinai jau numirė. Ir ten gražūs žodžiai, gražūs prasmingi teiginiai, bet jie negyvi, kaip burna pilnai implantų. Gražus, šypsena graži, bet negyva kalba, nes nėra šaknų. Tai jeigu mes leistumėm šitą pajusti, aš net, jeigu kalbėčiau su mokytojais, aš net parodyčiau pratimus, kuriuos reikia daryti, pamokas, kurias reikėtų vaikam surenkti, kad vaikai pajustų. Pats, kai bendrauju su vaikais, su mokiniais, tai sugebu tą padaryti. Ir vienuoliktokas, ir dvyliktokas, ir pradinukas nustemba ir įsižioja, žiūrėdami pajautę, kad mūsų kalba yra ypatinga. Ir tai nėra absoliučiai joks, kaip čia pasakyti, toks nacionalizmas, kuris nuvertina kitas kalbas ir savo kelią aukščiau, bet tai to, ką mes visi teoriškai esam girdėję, kad štai lietuvių kalba viena iš seniausių indoeuropiečių kalbų, bet tai tušti žodžiai. Jeigu tu neparodai, tai kaip tas senumas pasireiškia? Kaip kokia yda ar kaip koks pranašumas? Pasirodo, jis pasireiškia kaip pranašumas, nes kalba kaip operacinė sistema, taip kalbant techniniais žodžiais, kur žodžiai susiję, kur kūrė vaizdą, jausmą ir kalba, kurioje žodžiai kaip Morzė abėcėlė, kad supras žodis, ką reiškia ir ką jis turi reikšti. Ir su kuo sietis reikia atsiverti žodyną ir tik priskiriamas jo reikšmės perskaityti, kad pats žodis nekelia tau jokių sąsajų. Tai šitą pajutus iškart savo kalbą laikai kaip širdies, kaip savo sielos kalbą, o kitas išmoktas kalbas, kad žinotum, kas vyksta pasaulyje, galėtum sikalbėti su pasauliu lygiai taip pat valdai, antra vertus joje atpažindamas dalykus, kurie yra bendri, ypač anglų kalba, prancūzų, vokiečių, indoeuropiečių kalbos. Reiškia, tai mūsų kalbos, kaip seniausios, sąlyginai tariant, išvestinės, ar ne? Ir jeigu mes ką nors pametėm savo seniausioje kalboje, pametėm, jau nutrūko, tai galimas dalykas, kad tose kalbose naujesnėse, kai kuriuose dar išliko. Reiškia, lyginamoji kalbotyra, kuri turėtų būti universitetuose, akademijoje, labai reikalinga, kad savo kalbą pažeista taip pat, kaip ir visos kitos kalbos, bet mažiau negu kitos, mes galėtumėm vėl atkurti pagal lyginamąją kalbotyrą, rasdami tose kalbose labiau nutolusiomis nuo pradmenų, bet tačiau liekanas, kurių neišsaugojom mes. Įsivaizduojat, mes kuriame tą. Ir tada viskas paaiškėtų. Tada žodžiai mūsų būtų kaip dėlionė. Žinot, dėlionė. Jeigu aš jums padovanočiau dėlionę, daug šitų paveiksliukų visą maišą, jūs ją išmestumėt, sukurentumėt pečiuje. Ne, jeigu aš jums neduočiau paveiksliuko, koks paveikslas turi būti sudėtas. Taip? Nu ką aš žinau, kur dėt dabar. O paveikslą pasidedi ir tau viskas dedasi. Galima pasakyti, kad ir kalba taip. Kalba mena pasaulėžiūra ir kai tu esi tos pasaulėžiūros atstovas, tu matai, kaip tie žodžiai tinka, kaip jie kūrė tą paveikslą, kaip jie sukūrė visumą ir kaip tau aišku ir jautru viskas yra. Tai ta pasaulėžiūra ir kalba mūsų daro ją ir senumas jos čia tampa privalumu, nes leidžia atkurti visų prieš tai buvusių kartų patirtį ir žinias per kalbą.
Tai čia klausimas buvo siauras, bet aš nuėjau prie pagrindų. Taip, jeigu šitą mes išspręstumėm, mums mažiau reikėtų saugoti ir kovoti, nes patys žmonės stengtųsi išlaikyti kaip vertybę. Neatsisakydami šio laikiškumo ir visų tų dalykų, bet jie nebūtų pavojingi, jie nebūtų vietoj lietuvių kalbos, bet šalia greta. Tai tokia manyčiau užduotis, todėl tai, ką darom mes dabar, kai iš papročio, kad reikia saugoti, kad kalba svarbi, kad čia valstybinė, tai tik tai šūkiai. Kol mes nepajusime, kad jinai yra ypatinga, kad jinai yra brangi ne tik žodžiuose, o iš tikrųjų nesleidžia mums jausti, mąstyti ir veikti pasaulį ir kitus žmonės ypatingų būdų. Ypatingai paveiki kalba. Taip pat galimas dalykas, nežinau, bet galbūt ir kompiuterių pasaulyje suvokus mūsų kalbos darybą, sandarą, vaizdinius, kuriuos jinai kūrė, galima būtų panaudoti kūrint virtualias tas programas, kalbas. Bet jau sakykit, čia ko reikia? Čia tik tai čia politinio sprendimo reikia? Švietimas pirmiausia. Politika visada veikia žmonės, kurie atėjo iš mokyklų ir kas jiem brangu. Tai ekonominis dalykas dabar yra visko pagrindas ir tai yra brangu. Bet koks politikas ir liberalas, jeigu dar turi kažką gimtą, kažką tokio, na, jo artimieji, jo seneliai, jo giminiai, jisai neleis to įžeisti, jam tai brangu. Joks liberalizmas čia jam tikrai to netima. Tai ir kalba turėtų būti skiepita, reiškia, galimas šiuo atveju kalbinis meilė kalbai lietuvių, meilė mūsų senai pasaulėžiūrai ir buvimas ekonominiu liberalu. Kaip aš savo apsibrėžiu kartais pamastęs, kad visko galima būti ir visaip galima reikštis, bet reikėtų visur pridėti žodį tautinis. Jeigu tautinis liberalas, tautinis socialdemokratas, tautinis konservatorius, viskas aišku, kad šitos dalies neišižada jokios politinės pakraipo žmogus. Tai ir būtų tapatybė. Tada nereikėtų mokslinių konferencijų, kai visi susirinktų. Tapatybė tai tautinis, o skirtybės tai tie dalykai, kaip mes matome, kas šiuolaikiniam žmogui tarsi brandžiau. Tai ten ekonomika arba ten kultūra ar praeitis, istorija. Tautiškumas, tautinės mokyklos klausimas buvo keliamas nuolat, bet jisai irgi patyrė nesėkmę ir Meilės Lukšienės metinių minėjime, kaip ploja žmonės ir džiaugiasi prisimindami profesorę, tai užmiršta, kad jos mirties metinė sutampa su tautinės mokyklos mirties metinėmis, kad džiaugiantis, kad štai Meilė Lukšieniai dabar, reiškia, jau tiek tai būtų metų, mes turime atsiminti, kad tos mokyklos nebeliko. Tai iš tikrųjų tas skaudu. Ką dabar daryti, jeigu mes keliam? Gana dūsauti, nes dūsaujam kiekvienam žingsnį. Ypač laidose, mes visą laiką visus teikiam, viską dūsaujam. Pirmiausia, aš sakyčiau, ką daryti, kas mūsų jėgomis. Kiekvienam pačiam asmeniškai per save pajusti, suprasti ir išsivalyti savo kalbą. Čia angliukų nereikia, galima ir angliukus panaudoti, angliukai įvairius yra. Angliukai poezija, dainių menas, kur pažiūrėkit, paimkime Maironį, paimkime Martinaitį, paimkime Sigitą Gedą. Jūs ten rasite užterštą lietuvių kalbą, nieko panašaus. Tai jau paskaitykime tuos gražius dieviškus kūrinius ir paskui stengiamės ir kalbėti taip. Tokiam lygmenį. Vat ir bus tada kalba išgelbėta, o visi, kurie ją terš, lengvai atpažįstami. Kaip lengvai atpažįstama statinė medaus, į kurią įmesta šaukštas deguto. O jeigu statinė pilna deguto, tai ten šaukšto medaus net pažinsime. Tai iš tikrųjų reikia išvalyti kalbą. Mes negalim reikalauti, kad Valstybinė Lietuvių kalbos komisija tai padarytų. Tai yra tik tai žinybinės įstaigos, kalba vis tiek gyvena per žmogų. Neliks nei vieno žmogaus, valyk nevalės, kur apsaugos priemonės įvairias, nieko tai neduoda. Mes kalbam apie gyvąją kalbą. Gyvąją kalbą žiniasklaidoje, gyvąją kalbą per televiziją, kanalus, Seime ir visur. Tai atsakomybės ir kitos prašyti yra retorinis prašymas. Būkit žmonės, kalbėkit, valykit kalbą, atpažinkit lietuviškus ir nelietuviškus žodžius kalboje. Dabar gražiai nelietuviški žodžiai kalboje vadinami skoliniai. Ir pripažįstami kaip pažangos tam tikros ženklas, nes jeigu žmogus kalba kaip kaimo valstietis, kur ne vieno nebu žodžio iš filosofijos arba kokio nors tenai politologijos žodinėlio, atpažįstamo, na tai kitas ir neklausys, sakys, čia kažką jis kalba neįdomu.
įdomu, nes nieko įdomus nepasakys. Nes per lietuvių kalbą kitaip viskas pasisako. Tai jeigu šitaip, jeigu mes nuolat skolinsime žodžius, o ne kursim naujiems reiškiniams savų žodžių iš savos kalbos, tai ir kursime žodžius negyvėlius, kurie neturi mūsų kalboje šaknų, nes jie parėjo iš kitos kalbos, dažnai net iš negyvos kalbos, kalbos, kuri jau seniai mirusi. Ir taip užkaišom visą savo raišką, minčių, jausmų žodžiais negyvėliais. Ir mums, kadangi jau nejautrus, kaip tas veikia, nuskausminti, neskauda nieko. O žmonės, kurie jaučia gerai kalbą, jiems skauda širdį, jie negali klausyti, jie dreba, nes tai reiškia kalbos mirtį. Kalbos mirtis, kai kalba nesitaiko prie besikeičiančio pasaulio, jinai turi spėti paskui pasaulį. Jeigu ko nors nespėja, galima bent išsiversti. Daro kai kurios tautos, ima ir išsiverčia žodį, kokį nors, jau atėjus į šalies, tiesiog išsiverčia, kaip kaltė, perverčia. Kūrybiškai, pavyzdys, televizija, tarkim. Na, įsivaizduokim tokią tautą, kuri televiziją supranta kaip visiškai svetim žodį, nes televizijo, graikiški žodžiai, bet lietuvių kalbai atpažįstami, tele, toli, vizio, veizėti, tai reiškia, tolveizija, taip, tolveizija, Tolveizdis televizorius, ar ne? Na, kaip pavyzdys, žinoma, galima kurti naujus žodžius ir tai geriau būtų, bet netgi išsivertus iš giminingos kalbos indoeuropietiško žodį, iš dviejų žodžio, jungtinio žodžio televizijo išeina tolveizija, keistokai skamba, bet viskas skamba keistokai, kol pirmą kartą ištarta. Kai jau 10 kartų pasako, o 10 metų, visi supranta, kad Sakartvelas, o ne Gruzija. Tai labai greitai prigyja. Ir prigyja dalykai, kurios laistai, kurios naudoji, kurios visą laiką ugdai, sukaupi, apkaupi. Ir mes dažnai girdim kokį nors lietuvišką naujadarą, gerą žodį, pasiūlius kam nors, sako, oi ne, juokinga, nepridys čia. Tai prigyja tik tai rūpinanti žodžiu, kad prigytų. Tai mes rūpinkimės, kad prigytų. Dar vienas dalykas, ką noriu pasakyti, labai svarbus plėsti žodžių reikšmę. Nes kai yra lietuviškas žodis, kuris atėjo iš tos visuomenės senosios, dažniausiai kaimo kultūros, žemdirbių ir panašiai, jis turi tam tikrą savo reikšmę, tai koks nors dainius poetas jį panaudoja kokią perkeltinę reikšmę, jis įgyja platesnės reikšmės. Bet jis netinkamas mokslo filosofijos sąvokai, nes jis to nereiškia. Na, pavyzdžiui, man teko susidurti, kai sako, vat jūsų jausmai yra emocijos, ir aš sakau, palaukit, emocijos ir yra jausmai, kodėl jūs 2 kartus kartuoja žodį. Ir labai rimtai ta mokslininkė paaiškins, kad ne emocijos, visai ką kita reiškia, jausmai tai nėra emocijos. Tiksliau, emocijos yra kitokie jausmai, ten daugiau motion, judesys kažkoks yra, o jausmai statiškas, toks užšaldytas dalykas. Ir va čia atsakymas labai svarbus, tai galbūt taip. Bet mes turim išplėsti lietuvišką žodį to žodžio platumo sąskaitą. Jis turi suėsti šitą žodį emocijos ir imti į save. Jeigu iki šiol ta žodis reiškia tik tiek, dabar jis reikš daugiau. Tai pasiranda office kompiuterio. Iki tol tai buvo kambarys, tai buvo stalas, taigi office kompiuterio jis įgyja plačią reikšmę. Ima anglakalbis, kuria virtualią realybę ir nekuria naujų žodžių, o išplečia senų žodžių reikšmės į kitą sferą, nes pasaulis plečiasi. Tai ir lietuvių kalba. Tada jinai gyva. O jeigu tu visą laiką, kad šitą žodis reiškia valstiečių įrankį, įnagį ar valstiečių supratimą apie jausmus, o vat jau mokslas kitaip supranta ir šitą žodis netinka, tai atsiprašau, mes padarysim, kad jis tiktų. Mes šitą žodį taikysim, apimdami ir tas reikšmes. Ir viskas. Ir taip kalba įgyja naujų syvų, naujų reikšmių. Ir kalba tam patinkam. Tai čia labai atsakingas veiksmas kalbininko būtų, kadangi jų nedaug Lietuvoje, jų balso negirdi nei Seimas, nei politikai, tiesiog už jų nugarų priima sprendimus, kad netinka, tai ir nereikia. Netinka įmonės pavadinimas kažkam lietuviškas, tai duokim anglišką. Gal ateitie atsiras dar kažkokie, nes taip geriau ekonomikai. Tai kalba tada pastatoma į jau nežinau, jinai pastatoma į antrą rūšę kalbą, reiškia, ta kalba tampa pirmesnė, tarkim anglų šiuo atveju, lietuvių kalba tampa antra, mokslo srityje taip pat jautru. Ten labai daug rašoma mokslinių darbų angliškai, nereikalaujant, kad jie būtų kažkaip tai pristatomi ir lietuviškai. Tiesiog angliškai parašiai viso to pakanka. Tai
skurdinama kalba, nes iš tiesų jos vartojamos rytis siaurėja. Kadangi nejaučiama jos vertės, labai be didelio skausmo ir tik tai, kadangi į konstituciją įrašyta valstybinė kalba, yra reiškia valstybinė, jinai saugoma konstitucijos, tai visi palinguoja gražiai, jie tą taisyklę žino aksioma, kol jinai nepakeista. Tas pats gali būti ir apie kitas vertybės, bet tos vertybės gyvenime ekonominiam, politiniam, jos tampa, jeigu ne tokios pačios kaip visi, nieko neypatingos, kaip anglų, taip ir lietuvių, nors konstitucijos atžvilgių ir valstybės atžvilgių lietuvių kalbai turėtų būti pirmenybė, bet jinai visur paliekama tik tai kaip toks lozungas, žodis, ne, šūkis, o gyvenime to nevyksta. Ir dar kartą tuo pačiu baigčiau, kad kol ne jūs šito kalbėtojas, politikas, ne jūs vertės, jau jūs, kai jis pa jūs vertė, jeigu jis taip darys, na, tai jis bus tada tiesioginė prasme išdavikas, nes jisai žinos, ką jis išdavė. Na, brangakmenis ir koks nors plastiko gabalas, ir čia ateina kažkas kita, tai šitą plastiko gabalą galim pakeisti tuo lengvai, bet čia brangakmenis, palaukit, o čia tikrai brangakmenis, bet kada tampa kažkas brangakmeniu? Kada tampa brangakmeniu? Galėjo plasmasės gabalas būti brangus, bet kažkodėl va šitas kristalas. Kai mes jį sureikšminam, kai pasakom, kad jisai gali patenkinti kažkokius ypatingus poreikius, tai lietuvių kalbai nereikia mums įrodymų pateikti. Šiandien dienai mes galėtumėm nieko nesakyti apie lietuvių kalbos svarbą ir ypatingumą, tik parodyti visų autorių, ne lietuvių pasaulio, kurie rašė apie lietuvių kalbos svarbą ir viskas. Ir pasakyti, ne mes šnekam mokslas, kalba istorija, o mes tik tai gyvendinam savo veiksmais ir projektais. Todėl džiaukitės anglakalbiai, rusai ar ukrainiečiai atvažiavę į Lietuvą, kad lietuvių kalbai čia pirmenybė, nes išlieka brangakmenis, iš kurio atsirado visos kalbos, ukrainiečių, reiškia, slavų visos kalbos atsirado, mūsų aplinkinių kaimynų kalbos, sąlyginai kalbant ir Latvijų išsirituliavo iš tos bendros šaknies. Na, o kai kas mano, kad ir indoeuropiečių kalbos, kaip kad germanų, keltų, taip pat ima pradžią iš kalbos panašios na, tar, į tą baltų prokalbę, kad tai yra iš visos indoeuropiečių kalbų šaknis, toks Vladimiras Toporovas, rusų mokslininkas, ir jo mokykla šitą itin įdėmiai rodė savo darbais. Ir mes kažkaip, na, kažkaip to nesinaudojam. Taigi jis sakė, kad lietuvių kalba tai yra, Toporovas profesorius, kad lietuvių kalba tai yra indoeuropiečių kalbų draustinis. Indoeuropiečių kalbų draustinis. O indoeuropiečių kalbos, visos germanų, slavų ryšio romanų, visos kalbos paplytė po pasaulį plačiai, baltosios rasės civilizacijos kalbos. Ir mes esame, reiškia, draustinis. Tai turėtumėm būti draustinis, ar ne? Nes niekas čia nieko nedraudžia. Taip. O draustinėje draudžiama ne dėl to, kad kažkas yra nacionalistas ar koks nors ten gamtos, jis supranta vertę gamtos. Saugai. Kodėl draudžiam draustinėje gamtą savo? Kodėl draudžiam kokiam urbanistiniam miesto, nes mes saugom vertybės. Taip. Pasaulinio lygio vertybės. Lietuvių kalba kaip pasaulinio lygio vertybė tikrai neturi pateikti paraišką niekur, kad būtų pripažinta. Jinai tokia yra pripažinta mokslo srityje. O mes uždarinėjom baltistikos centrus, mes nekuriam naujų, mes keičiame studijas universitetuose į kažkokias vietoj etnologijos, antropologijoje pasaulinė, kurios studijos ir centrai taip vadinasi Anglijoje, Amerikoje ir taip toliau. Mes turėtumėm turėti savo. Tai mes tuo būtumėm įdomus tiems, kuriems šita kalba brandė mūsų, nes tai yra jų kalbum, na, sąlyginai kalbant, šaknis, na, motina, tėvas, čia būtų supaprastinti taip pasakyta, šaknis, iš kurios atsirado. Tai manyčiau, kad to labai trūksta, nes galima kalbėti apie politikų sprendimus, visą kitą, kaip žiniasklaida prastai rašo, arba kaip mes nesaugom savo įmonių pavadinimuose ir visur kalbos gatvių, ten bando kažkas savo įkišti. Viena aišku, kad kalbų lygmenį vyksta politika ir kalbos politika, toks derinys šiandien na, turėtų dažniau būti aptariamas, labai retai aptariamas. Kai kažkas pakeičia lentelę ir užkabina ten kokiam Vilniaus krašte lenkišką vietoj lietuviškos, čia jau yra nebe filologinis klausimas, tai yra politinis. Kai kažkas stengiasi, kad Lietuvos piliečių pasuose būtų rašoma nelietuviškais rašmenimis,
Ir bando pervesti šitą klausimą į filologinį ginčią, taip, taip. Ar ne? Ar patenks ten gramatika ir taip. Čia ne filologinis klausimas. Kai kažkas perstumė kokį nors herbą ant stulpelio 10 metrų į vienos valstybės pusę į kitos, tai ne simbolikų klausimas, ne klausimas, o kur istoriškai stulpelis turi stovėti. Čia klausimas, kodėl jis tai daro. Kodėl mūsų sąskaita nori praplėsti savo taip. Kultūrinės, geopolitinės ir kitas veiklas. Tai šiandien atsakymų toli ieškoti nereikia. Žiūrim į Rusijos pusę. Ir matom, kodėl reiškia tas pasaulis, kurį kažkas savo susikūrė, visiškai netose ribose, kaip yra valstybių sienos, taiga pradedamas prievartą, na, įgyvendinti prievartą pradedamas, kūriamas pasaulis, jį nieko neatsižvelgiant, nes pačių žmonių įsivaizdavimas tam pareiškia pagrindu keisti viską. Iki šiol atrodė Europoje, jokie čia dalykai nieko nepakeis, viskas nusistovėjo ir dar virš visko grojo priedainis toks. Tai laisvė, demokratija, taika, todėl, nu ką jūs juokaujat, tokios sienos yra amžinai tarsi, ar ne, ir mes taikoj, mus kažkas gina, galų galia žmogus tapo kažkoks civilizuotesnis, jis tikrai nešaudys, nekariau, nesvarbu tautybė. Ir pasirodo, kad visa tai buvo monai, ateivos, tai nieko tokio nėra. Atsakymas, kodėl kartais galime taip, na, klausti, kaip čia yra, kaip, negi nubrautėm visą žmoniškumą ir visą mūsų tą žmogišką, reiškia, tobulėjimą, proto, sąžinės, dvasios. Tai atsakymas paprastas, kad visas tas blogis, kuris įmušaudos, progdina, kurį matom išorėje, iš tikrųjų jis yra žmonių viduje. Ir mūsų visa istorija, kokie šimtmečiai, tūkstantmečiai netgi, jinai yra dabar ir čia. Ir jinai niekada nenustojo, niekada netapo praeitimi. Jinai visada yra dabartis. Tegul kelios kartos praeina, tegul tai būna 1918 metai, arba 1863, arba koks nors 1400 metai, visą laiką jie yra čia. Ir tie santykiai, tas, kas įvyko, visą laiką yra mūsų atmintyje. O jeigu tai dar pasikartoja mokykloje, vadovėliuose, jeigu valstybė dar tai pradeda daryti valstybės politikos ir ideologijos pagrindu, tai tie dalykai veikia lygiai taip pat smarkiai, kaip tai, kad aš va dabar imčiau ir įžeišiu žmogų, taip supykdėčiau, kad jis man duotų į snukį. Tai iš tikrųjų tada pradeda veikti tuo pagrindu galios ir jos keičia žemėlapis. Ne žemėlapiai, sienos, viskas iš tikrųjų yra santykinai ir laikina. Amžinai yra tai, kad žmogus kaupia savyje tą gėrį ir blogį ir pusiausvyra tarp tų dalykų visada yra labai labai trapi, labai trapi. Tai lietuvių kalba labai tą sako, darna, kurios mes trokštame, labai daug dirbdami, derindamiesi ir pasiekia tam tikrą tos vaisius derlių, darna. Vieną raidę žodėje darna keiti ir gauni durna. Reiškia, čia tas pats, kas šaukštas degutoje medų. Visada neužmiršti, kad pasaulis yra trapus. Tai mes turime šitą žinoti ir saugoti tas vertybės, kurios gali tapti pagrindu, kai pasaulis vėl sugriūna, vėl viską iš naujo atkurti. Viena iš tokių vertybių kalba. Jeigu tauta išsaugo kalbą savo pasaulėžiūrą, netekusi žemės, netekusi valstybės, namų, netekusi turtų ir kitokių medžiaginių paliudijimų savo tėvinę, savo tapatybę, gali ją atkurti. Atsiras žemės lopinėlis, kurioje susirinkę žmonės ir vėl viską atkurs. Ir tai nebus nauja, tai bus lygiai taip pat sena, kaip 90-ais metais pasakius. Atkūrėme Lietuvą, atkūrė Lietuvą. Palaukit, tai neo Lietuva, tai ne neo Lietuva. Tai ta pati Lietuva, nes istorija, jos būtis mumise visą laiką buvo, tik ne visada mes galėjom atsistoti ir tvirtai dabar apreikšti, kad mes tęsėme toliau šitą. Tai kai žmogus tą sako, pilnas atsiminimo praeities tapatybės, iš tikrųjų jisai tęsia toliau. Nesvarbu, kiek metų būtų nutrauktas jo buvimas čia. Jis, tai niekada nemirė. Nemirė kalboje, nemirė istorinėje atmintyje. Tai labai labai tuos dalykus svarbu saugoti. Ir čia trūksta valstybinės politikos. Viena iš valstybinės politikos svertų, vienas iš svertų galėjo būti, bet netapo praeitam Seime ir šiam Seime nėra. Tai valstybinės atminties, kaip pavadinta ten dabar buvo, komitetas ar komisija, istorinės atminties komitetas, dabar yra komisija tokia. Komisija, jo, ir jinai buvo sugalvota dar praeitos kadencijos Seime,
ir istorinės atminties įstatymo projektas yra, kuriame kalbama, kad ją turi sudaryti istorikai, politikai ir įvairių sričių atstovai, kurie galvotų, kaip mūsų politikai, kokius sprendimus turėtų priimti nuo aukščiausio lygmens iki savivaldybių dėl istorinės atminties, dėl vardų, dėl vietų įamžinimo ir gana plačiai. Tai gaila, to nėra. Dabar mes turim tą komisiją, tai komisija tik iš Seimo narių. Ir įstatymas nepriimtas. O įstatymė buvo numatyta komisija, tarp institucinė plati komisija, bet tam pasipriešino istorikai, kurie manosi, kad jie yra šios ryties vieninteliai teisingi žinovai ir jiem patinka, kad su jais tarėsi visų valdžių atstovai. Tų istorikų, kaip sakė mūsų broliai Lenkai, Lietuvoje yra labai nedaug ir juos visus galima pasisukti į savo pusę. Tai todėl tai turėtų daryti ne istorikai, ne vien kalbininkai, bet iš tikrųjų daug platesnė bendruomenė, kuri rūpintųsi šito paveldo istorinių, dvasinių, kalbinių. Ir Seime, aš tikiu, vėliau ar anksčiau atsiras supratimas, kad reikalinga ne tik kultūros, bet reikalinga kalbos ir istorijos politika. Tada ekonominiai nepritekliai, mūsų bėdos dėl energijos ir taip toliau, mes visą laiką apie juos dėjuosim, mes visą laiką, bet jie, kaip pasakyti, jie netokie bus baisūs. Nes toks lietuvis, va tokio šalies lietuvis, kurį žino, kas jis yra, kokia vertė yra jos kalba, net išvažiavęs toks lietuvis į užsienį, pabėgęs gal ekonomiškai, kur elektra pigesnė, kur galima daugiau atlyginimo užsidirbti, jis neatsisakys šitos vertybės. Kaip jūs pabėgusi į kokią nors šalį, brangakmenius ir toliau saugosit prie savęs, nes tie brangakmeniai. Tai turim padaryti savo istoriją brangakmeniais ir netušiais pasididžiavimais, kai grojam dūdų orkestrai su harmonika ir sakom nuo tribūnų, kokia didi kalba, kokia jinai svarbi valstybei, tautai, bet nu, mokykloj, vaikui, kuriam negalima meluoti, parodant, kad jis įsižiotų, kad iš akių bėgtų ašaros, kad jis tą žodį savo gimtai, kad jį žadintų tą žodį, įkvėptų ir kad jis tada tikrai tik tai pajus, kad angliškas žodis to nedaro, kad nedaro rusiškas, nedaro lenkiškas, prancūziškas, ispaniškas, nu niekaip jo taip neveikia kaip šitas. Jau valdžio lygmenį gal galima pasakyti, arba tėvinės, nu tėvinės, vat, visur buvau, visur važiavau, bet mano brandi tėvinė ašarai, man prie upelio, kur karklas pasvyrės ar ne, tai nereikia politikos, nereikia įtraukti konstituciją šito, bet tai yra jausmas. Žiūrėkite, tu nuvažiuoji į Lenkiją, tu jautiesi, kad tu esi Lenkijai, pagal užrašus. Į Vokietiją nuvažiuoji, tu jautiesi, kad tu matai, kad tu esi Vokietijoje. Ar tenai nesvarbu, parduotuvės, reklamos, kavinės, na, bet kur tu žini, tu matai, kad, nu, supranti, kad tu esi Vokietijoje. Tu nuvažiuoji į Prancūziją, tu supranti, kad tu esi Prancūzijoje. Nu, tu nuvažiuoji į Graikiją, tu supranti, kad tu esi Graikijoje. O dabar tu ateik į Vilnių, į senamiestį, į centrą apskritai, tu nesupranti, kad tu esi Lietuvoje. Tai čia ir pas mus džiaugiasi Vilniaus valdžia, kad Vilnius yra kosmopolitinis miestas. Tai kaip čia dabar, visi kažkaip turi tą, tu supranti, kad kur tu nuvažiuoji, kokioj tu esi šalyje, bet Vilniui. Miestas. Kaip čia suprasti, čia beždžioniavimas, ar čia kažkoks toks, žinai, kaip iš kaimo mužikas atvažiuoja į Vilnių ir galvoja, žinai, vau, aš dabar čia, žinai, žinau anglišką žodį ir čia bus labai jėga, jeigu viskas aplink bus vien tik tai angliškai, kaip čia tą paaiškinti? Miestas visada, miestas taip jau istorijoje visada buvo maždaug toks. Kažkada jūs eitumėt į miestą ir pamatytumėt, kad šalom, šalom visur, reikia sakyti, visur žydų, prekybininkai, užrašai ir taip toliau. Miestai kūrėsi Lietuvoje, kaip Gediminas, kai tos laiškus rašė, kad važiuokit čia, tai tie ir važiavo pirkliai, Hanza miestų istorijoje labai svarbi savo kariškė. Ir ten mes nematom lietuviškumo. Netgi pakasinėjus archeologinius miestus, mes randam kažkokios svetimų pirklių, pinigų, monetų ir panašiai. Tai šiuo atveju ir dabar miestas toks yra susikryžiavimas įvairių dalykų, atviras priekybai, bet jame neturi būti, ypač dabar, kai mes suprantam, kai mes esam valstybė, kai turim savo tapatybę, jame neturi būti nuvertintos lietuviškos prekės. Kalbu prekė turiu omeny čia, jeigu viskas ten jau prekės mieste, tai lietuviškos prekės. Bet čia ne tik tai cepelinai ar kokie patiekalai, ar daiktai, aš kalbu ir kalba tame tarpe, kad lietuviškumas jame neturėtų būti nuvertintas. Bandžiau kažkada tai paaiškinti Švyturio, ten Uteno Švyturio
alaus vadybininkai, kurie kūrė švyturio pavadinimus ir rūšys. Ten koks nors Pilsner Extra Draught, ten užrašyta, dro reikia tarti. Aš ištart negaliu. Sakau, tai kai nuvažiuoji, kaip sakė, tai ta šalis ten, nu, Graikijoje gal nėra, bet kai į Angliją nuvažiuosi, tai bus toksai, ar ne? Na, tai bet tai jeigu pas mums atvažiuoja ten Perkūno, Dundulio, ką mažos įmonės gamina, tai jos tą suprato. Bet didžiosios įmonės galėtų atsakyti, na ką jūs tai mūsų net pažins, mes esam didžiųjų pasaulio, nėra ten kvailiai. Jeigu jiems pasakyt, kad štai lietuviškas tas tapatybės magija, ten parašyt, kad, na tarkim, nesakau, kad taip reikia vadinti, bet jeigu būtų parašyta Perkūno alus, ne, tai toliau parašyta angliškai ir lietuviškai, o kas tas Perkūnas ir ką reiškia ta gale, kad išgėrus tu tokį galę pajauti jo, kad tavo kūnas jau taps nepaprastas, o perkūniškai stiprus. Aišku, čia jau prasideda marketingas vadyba, bet jinai lietuviška. Jinai remiasi lietuviškų dalykų platinimu. Kiekvienas kis atvažiavęs, kur yra tas Perkūno alus, nes mes apie jį daug girdėjome. Nes lietuviškas alus iš tikrųjų buvo geras. Taip. Tai žinoma, o tada jau, tada aš sakyčiau, kad reikėtų žiūrėti, kad lietuviško vardo neduotų blogą malui. Nes tai, ką atsiprašau, gamina kai kurios įmonės, būna iš tikrųjų toks bizalas tarptautinis, nelietuviškas alus. Tai tikra malui dabar vietiniai gamintojai duoda tos vardus. Ir matot, kad vėl vietiniai gamintojai, mažos įmonės, nedideli, ne miestai. Nu, jie šiuo atveju, įmonių atžvilgių, tai nedideli miestai, tai maži miesteliai, mažos daryklos ir panašiai. Ir tai džiugina. Kuo daugiau tokių mažų, tai tas pas, kas mes su jumis. Saugom lietuvių kalbą, o ten nesaugo, nu nesaugo. Jeigu mes išsaugojam, tai yra vilties, kad jinai nemirs. Nes yra tokia sąvoka ir lietuvių tradicijoje labai papročiuose, labai jinai gaji ir labai svarbi, to seno raugo. Jūs girdėjot, kad net sakydavo seno raugo inteligentas, taip sakydavo, taip, na, šviesuolis. Taip, taip. O ką tai reiškia seno raugo? Nu, tai toks maždaug kaip, ai, seno. Ne, senas raugas yra nedidelis kiekis, kurio gali užraukti visą statinę. Reiškia, toks atėjo inteligentas, čia visas minė kosmopolitų ir staiga visi praregėjo ir pradėjo dainuoti tautinę giesmę. Sako, yra dar seno raugo šviesuolių, tai mes būkime jais. Aš siūlau taip, kad kiekvienas iš mūsų kiek gali pagal galimybę tą seną raugą saugotų kišenėje. Čia vadinau brangakmeniu prieš tai, dabar pavadinau senų raugų, bet senas raugas gyvas. Brangakmenis mirė, sakmu. Senas raugas gyvas, jisai veikia, jisai užgazuoja, užraugia, o raugas tai duoda dvasę. Tai tas spiritus, kuris atsiranda iš to raugo, tai yra dvasė. Nu, dabar suvokiamas kaip skystis, drumsčiantis protą. Bet iš tikrųjų dvasė, jausmas, jisai tą protą perkelia į kitą lygį ir beje, to raugo labai daug kalboje. Tas seno raugo šviesuolis, pirmiausiai jisai per kalbą pasireiškia. Įsivaizduokit vidūnas iš to seno raugo šviesuolis ir kalba į žmonės. Visi sustinksta, klauso, klauso, o paskui po renginio eina ir sako, na ir vidūnas, kokia kalba rėžio, ką jis sakė, sako, aš nelabai galiu ką nors pakartoti, bet va, reiškia, net ir žodžių jau nebežinai, bet dvasia tai sklinda, dvasia nebyli. Bet jeigu žodis tai yra nešėjęs, jausmo ir dvasios, tai net jį užmiršus, jausmas ir dvasia išlieka, įsivaizduoju. O jeigu žodis yra be dvasios, užmiršu žodį, užmiršti viską. Tik knygą pasiėmęs, kokią gali vėl pasižiūrėti, ką reiškia. Ir jis neteina pas tave. Dar šitie negyvėliai žodžiai paprastai iš prigimties jie neteina. Jeigu tu ką nors jauti ir tau reikia žodžių, jie neteina padėti tau. O lietuviški žodžiai suskrenda kaip paukščiai ant negyvo medžio šakų ir pradeda čilbėti, tarsi būtų pavasaris. Ir nereikia jų nešioti su savimi krepšelėje. Žodžiai kažkur yra, tik tai reikia jausmo, visada jausmo. Jeigu sako, trūksta žodžių, tai tu pajaus, ką tu nori pasakyti. Kai tik pajauti, suskrenda žodžiai. O kiek jų yra, mes neskaičiavom. Lietuvių kalbos žodynas 20 tomų ir neaišku, kiek yra. O tiek ten tai yra daug, o tiek yra čia, gal per mažai. Tai mokykime žodžių. Kiekvieną rytą atsikėlę, paimkim knygą, atsiversim, šiandien išmoksiu vieną lietuvišką žodį. Pradedu nuo A raidės, nu, galima ir nuo galo, išmoku ir pasakysiu kitiems. Taip, žodis skalsa, pasakai kitiems. Nei mokytojai, nei mokiniai, nei universiteto dėstytojai, nežinom, ką reiškia. Na, jau šito žodžio. Ir daug tokių žodžių. Žodžiai mums paskui atiduos labai daug, atiduos, mes pažadinsim žmonės ir taip toliau. Tai aš iš šitos studijos kviečiu pirmiausia nekeikti valdžią, nesakyt kokie blogi liberalai, tai paskui paaiškės, kad ir valstiečiai prieš tai buvo, taip pat buvo blogi, o būti patiems geriem ir stengtis per save išreikšti aplink save. Žino, toks yra žodis susikaupti.
Tai jisai aiškiai sako, kad susikaupti tai galima tik tiek, kiek rankos apriepia. Va tai paėmė, va kopusto galva, jinai žada griūti, kotas nebenulaiko, nes galva labai didelė. Ir va taip pat, nereikia visko, bet va taip apie jį. Tai apie kiekvienas apie save susikauptim ir susitvarkykime. Va, kambaryje, dienotvarkėje, laike, erdvė ir laike. Ir paskui iš ten išėję pamatysit, kaip mes šitą tvarką, tą apie save padarytą nešiojame su savimi ir jinai visur užraugia aplinkui taip. Tvarkos. Nes mes galim ginčytis, pykti, keikti valdžią, nu jinai yra ją už ką keikti. Gal ta valdžia keisis, tai vis tiek ten yra žmonės. Tai pirmiausia reikėtų į jų žmoniškumą ugdyti. Va, ir, o politikai visada žadės, visada kalbės, visada sakys, kad yra taip, kaip parašyta, va ten, kur kaip turi būti, ten parašyta taip turi būti, jie sakys, kad taip ir yra, o mes sakysim, kad nėra. Tai yra pirmiausia žmogus, po to politikas, tai aš nežinau, man atrodo, į politiką atėjęs geras žmogus, lengviau paverčiamas prisitaikėliu sunkių politikų, negu žmogus toks, kuris nebuvo niekam, prie nieko neprisirišęs, jokių vertybių neturėjo, tai jam ten lengva. O tam dažnai tie ir neina. Nu, prisiminti mūsų garbingus sąjūdžio pirmeivis, kurie nėjo į politiką, nes buvo tiek jie to dvasios, tos lietuviškos pilni, kad suprato, kad ten nuėjo jie prie dabartinių, reiškia, tų sąlygų, jie negalės viso šito, jie tik tai pradės na, žūti šią prasme, tai ugdyti žmonės reikia ir politikai tada bus geresni. O ar galima pradėti nuo politikų ugdymo, žmonių neugdant, abejočių. Abijočiau. Nei tie politikai gali pradėti, nei nėra net kam pradėti. Tiesiog vaikų darželio mokytojai, mes savo vaikus ir taip toliau. Jeigu norim kovoti prieš kažkokias, tai mums nepriimtinas vertybės, ten, nežinau, šeimos, kalbos, tai kovotim pirmiausia savo kambarį namuose, ant savo liežuvio galo, vienas kitą pataisydami. Ir tada būsim seno raugo, kiek be būtų mažai. Pataskas atė, irgi Algirdas Pataskas, mano bičiulis, kad nu, kai sąlygos nepalankios, tai reikia glūdėti. Glūdėti. Taip, suprantat, ką tai reiškia? Glūdėti. Glūdėti. Nu, aš pasakysiu, ką tai reiškia. Vat įsivaizduokit dirva ir žiema. Ten glūdi sėklų, žemkentys. Ką jisai glūdi? Ir visi sako, kokia bloga padėtis, viskas užšalo, ekonominiai šildymo nėra, elektra brandi. Bet žiūrėkit, ateis laikas, tik tai saulė pašvietė, išaugo ir auga ir pripildys visus aruodus, jūsų, mano ir dar eksportui į Ukrainą. Nu, Ukraina pati turi, bet kur nors. Tai grūdelis, bet tai buvo tik grūdas. Ką jūs, jeigu dėl grūdo būtum pradėję kelt politikas, tai tu ką šitai dėl vieno grūdo? Bet šitas grūdas yra gale, iš kurios sproksta ir plečiasi viskas, kas yra. Daugiau nieko ir nėra. Saulė gali šviesti savo žemę, žemė gali būti, gruodas, pavasaris ir nieks neauga, nes nebuvo glūdinčio grūdo. Tai mes visi turim būti kaip glūdintis grūdai, užsigrūdini. Tai sakykit, tos trys raidės, aš prisimenu, kad jūs labai aktyviai tikrai čia daug dėjote energijos pastangų, kai buvo bandoma tas nelietuviškas 3X, dviguba, W ir Q legalizuoti, ar ne, į lietuvių kalbos ten tą įstatymą, kad būtų galima vardoti ir asmenvardžiuose. Tai kas čia, išdavystė lietuvių kalbos, antikonstitucinis buvo veiksmas, bet kodėl tada jisai taip buldozeriu pravažiavo ir kaip dabar toliau su tuo susitaikstyti, ar vis tik tai ateis laikas ir tai bus atgal kažkaip iš to įstatymo išimta. Vis norisi pažadinti žmonės platesniam supratimui, grįžti prie to, kad istorija visa yra mumyse dabar ir tada. Jeigu žvelgt per istoriją ir pažiūrėti šitą atvejį, kodėl kažkokios spalvos medžiaga kažkas norėjo pakeisti šitą medžiagą kitos spalvos medžiagą ant Vilniaus Gedimino bokšto. Ten kabojo tokios spalvos medžiaga ir kažkas kariavo dėl kitos spalvos medžiagos. Ir visi sakė, ko jūs čia piktinatės? Tokios spalvos medžiaga ar tokios spalvos medžiaga ant Vilniaus bokštų gali kaboti? Ar man nuo to kas nors pasikeis? Ir paaiškinkit man, šiuo atveju, nu, ar ta spalvos medžiaga plevėsuojant ant Vilniaus Gedimino bokšto gali pakeisti mano kalbą, patenkti lietuvių kalbą, jo šaknimis, darybai, vardynui? Mesgi visiškai laisvi viską. Nu, plevėsuos ten tą medžiagą. Jinai niekaip negali. Kaip statinė vandens New Yorko miesto centre, manęs neveikia, taip neveikia šita medžiaga. Bet
Klausimas, visų pirma, kas tai per medžiaga? Nu, čia šiuo atveju vėliava. A vėliava, ką tai reiškia? Vėlės, lietuviui kažką reiškia, lenkui kažką, gal kitą, ten horong, o ką reiškia, aš nežinau. Tai jie kažką reiškia, bet visų pirma, taigi ne dėl medžiagos, ne dėl bokšto, ne dėl šito, kova eina, o kieno čia šitas kraštas, tai yra kažkoks prarastas Lietuvos, reiškia, Lenkų okupuotas istorinis kraštas, ar Lenkų požiūriu tai visai ne okupuotas, o mūsų žemės, kurių mes netekome dėl geopolitinių ir istorinių apibraižų sienų kitimo ir istorinių vingių. Tai va kur vyksta klausimas? Tai ir toliau vyksta kova. Tada kova ta baigėsi ginkluota prie Giedraičių, mes atsiremėm, o dabar kova vyksta neginkluota. Ir visi finansuoja projektus informaciniam karam remti, bet čia niekas neišvelgia informacinio karo, nes mat karas tik tai ten, kur kumščiais grasina ir ant tavęs piktai rėti. O iš tikrųjų karas vyksta su šypsena ir kalbant ne apie tai, ko trokštame. Bet mes kalbame apie kažkokį medžiagos gabalą ir aš tikrai nesakau, kad aš noriu jūsų žemę. Aš tiesiog norėčiau va ten įkelti letenėlę va tai tą vietą ir vieną kartą į mėnesį atėjęs ją palaikyti. Po to du kartus į mėnesį ir taip toliau. Paskui paklausiu, ką jūs čia veikiat, čia gimano. Tai čia yra kalba apie geopolitiką. Ir šitoj vietoj su Lenkija, jinai, jeigu istoriškai žiūri, visiškai aiški. Tas, kas pasakytų, visą tai baigėsi ir toliau nereikia šito projekto ateitį, yra neteisus. Pažiūrėti į rytus dabar, irgi sakė, kai kas gana čia, rusofobija žadinti, kad čia rusai puls, nebus, nes pasaulis pasikeitė. Toks geranoriškas evoliucionistinis mąstymas, kad viskas gerėja, nieks nepasikeitė. Velniai, raganos, pliusas ir minusas, šaltis, mirtis ir gyvenimas, jie visada buvo kartu ir jie išlieka. Ir jų apraiškos nuolat, tik tai laiko klausimas, kiek čia mes turim politinę vasarą, politinį pavasarį, o kada ateis ruduo ir žiema. Tai dabar atėjo. Gali bet kada čia ateiti. Ir kai mes giname įrašus ne kur nors knygoje, knygose seniai jau rašoma, kažin kaip, su hieroglifais, bet kai mes giname valstybės dokumentą, tai valstybės dokumentas, piliečio pasas šiuo atveju, na nemenkesnis tikrai daiktas už vėliavą. Ar ne, už valstybės herbą. Nemenkesnis, turi simbolinę reikšmę. Simbolinė reikšmė tai tapatybės valstybės, jos piliečių priklausomybė šitai tautai, kurioje turi ypatingas teisės, didesnės negu tie, kurie nori šitų raidžių, nes jie čia yra čiabuviai, tie turi savo valstybę ten ir ten gali viską daryti. Tai bandymas išplėsti tos valstybės suverenitetą iš šios valstybės teritorijoje. Sąlygos tam palankios. Valstybė, kuri buvo išplėtusi savo suverenitetą į šią pusę pasitraukė. Tai Rusija. Dabar pasitraukė, na tai kita valstybė, kuri visada turėjo teritorinių pretenzijų, įdomu, Lietuva turėjo teritorinių pretenzijų. Jūs atsimenat kada nors, kur nors, gal Latvijai kokį? Niekada. Tai šitos valstybės, kurios turi teritorinių pretenzijų, tai yra plėtimos, taip, geopolitinis plėtimas, jos paprasčiausiai slenka į šitą vietą. Tik be tankų. Kam tie tankai? Ir ne per sieną kokie nors bėga migrantai. Tiesiog sienų nebėra. Erdvė dabar yra bendra, tai belieka ją markiruoti. Tai čia lenkiškais užrašais. Juk apie tris raidės paklausėte, bet tos trys raidės bus ir ant užrašų vietovardžių, ir tos trys raidės ant užrašų vietovardžių jos keis pavadinimą, nes tomis raidėmis užrašytas pavadinimas bus nebus Šalčininkai, Solečnyti, ar ne? Arba ten koks nors dar pavadinimas visai kitoks. Kalba eina apie įvardinimą vietų kitos tautos kalba. Gali tai būti, jeigu valstybė šitą sutinka daryti. Federacinės valstybės, kai yra ne viena valstybinė kalba. Tai kol yra šita valstybinė kalba, to niekaip neįmanoma daryti. Net jeigu to reikalautų tarptautiniai kokie nors teisės aktai, ne va tai aukščiau esantis už konstituciją, bet tokių nėra. Visi, kurie apie tai aptarė arba kalba, cituoti ir minėti, jie visada kalba apie, kad sprendžia galiausiai valstybė. Bet kokie patarimai tarptautinių teisės aktų yra tokio patarimojo pobūdžio. Ten pasakyta, kad valstybė, nes tai valstybės suvereniteto klausimas šitoje vietoje. Todėl tai nebuvo ir tai nėra kova dėl kelių raidžių, joba dėl kokios vienos V arba X. Ir iš viso tai kova ne dėl raidžių, net jeigu bus kalbama, dabar jau kalbama apie visus diakritinius ženklus. Kai bus kovojama dėl raidžių, tai patikėkit, kova vyksta ne dėl raidžių. Va. Kai kas kovos dėl kokio nors vėliavos, tai patikėkit, ne dėl medžiagos kovoja. Dėl teisės užvaldyti tą žemę, tą tautą ir paversti ją savo vasalais, savo priedėliu, kaip kad na, Jogailos laikais atsitiko. T
Tai kaip padaryta, labai geras pavyzdys, jeigu kalbam apie dabar draugišką mum Lenkiją, tai Jogailos principu jie tai vadina. Su lietuviais reikia kovoti, ir tai yra parašyta ne vienam darbe, su lietuviais reikia kovoti ne taip, kad tu jiem primeti kažką, nes jie tada priešinasi, lietuvių toks charakteris, bet atvirkščiai, lietuviai yra žmonės, jeigu su kuriais elgiesi gerai, jiem padarai gerą, pavaišini juos, priimi, duodi ką nors, tai jie tada jaučiasi dėkingi ir atiduoda tau atgal. Tai Jogaila buvo geras pavyzdys, duodam karūną, atiduoda Lietuvą. Tai čia vadinasi Jogailos principas, ir tai yra teisingas elgesys, užuot užpuolus ir užgrobus, mes padarom tave karaliumi, tu gauni karūną, bet atsivesk visą savo gentį, visų savo čiabuvius čia ir jie bus laisvi Lenkai. Tai geras darbas toks, tampa didesnės valstybės, kuri labiau gali apsiginti, jeigu geopolitiškai mąstyti, nuo priešų, reikalavimas man buvo, kad jie ateitų visi čia ir susiburtų į vieną valstybę, tai mes atsispirsim tada išoriniam priešui, kuris visada buvo ten iš rytų. Bet kaip tada, taip ir dabar reikia prisiminti, kad ne kalbos, ir čia, kaip mes, kas kritiškai žiūrėtų Grybauskaitę mūsų buvusią prezidentę, jin nespėjo įrodyti, ką jinai būtų dariusi va dabar, kai šitas va tai vyko, ar ne, bet sakė jinai, kad lietuvių kalba negali tapti derybų, reiškia daiktų, negalima dėl jo kaip dėl daikto derėtis ir lietuvių kalba čia tikrai su ją taip elgtis negalima. Vienam privačiam pokalbį priejau ir padėkojau jau šito žodžius ir paklausiau, o kas būtų, jeigu vis tik tai būtų padaryta. Jis tada man pasakė, tai išvesim žmonės į gatves, pakelsim žmonės į gatves. Tai buvo Dalia Grybauskaitė, pasakė, pakelsim žmonės, išvesim žmonės į gatves. Prezidentė žmonių į gatves neišveda, bet reiškia būtų tokia jos laikysena, kad už tai reikia pakovoti. Tai man darė didelį įspūdį. Nežiūrint visų tų ten neįdėmų dalykų, ką kalba, nes žmogus visada turi ir įdų, ir šitoj svarbioj byloje jinai buvo už kalbą. Dalia Grybauskaitė. O dabartinis prezidentas taip pat žodiškai buvo už kalbą, labai gražiai kalbėjo, bet kai jam atėjus į valdžią, kalba buvo šio požiūriu sumenkinta, sutrypta, neatsižvelgiant į valstybinės lietuvių kalbos komisijos išvadą, nors konstitucinis teismas prieš tai, kaip išsigelbėjimo ratą tiem konservatoriam, jau nežinojo, ką daryti, jie vis tik nori, ir socialdemokratam tada davė tą formuluotę, kad jeigu valstybinės kalbos komisija nuspręs, su viltimi ir sutartimi, kad valstybinės kalbos komisija jį galima prispausti, nepavyko. Na, nepavyko prispausti, tai tada ir išvada konstitucinio teismo tampa nebesvarbi, tiesiog sako, į nuomonę atsižvelgėme, išklausėme, bet turime savo nuomonę. Ir Seimas nubalsuoja ir tam pačiam posėdį iškart pašoka Lenkų atstovas, pasako, tai gal tada ir už dekritinius ženklus iš karto, nes jau mato, kaip pramuštos visos gynybinės užtvaros, sako, ir iš karto už dekritinius ženklus. Visis pašiurpa sako, gal ne, gal trupučiuką vėliau. Tai dabar yra projektas ir jau guli projektas užregistruotas. Jau. Jo, jisai guli ir registruotas su visais dekritiniais ženklais ir šitas klausimas gali būti net šioje kadencijoje jau iškeltas. Tai yra, turiu omeny, rudens sesijoje. Kadencijoje žinoma, jeigu ne rudens, tai pavasario sesijoje. Paprastai kovos su priešais vertybinės vyksta kovo mėnesį ir mėno, dėl to taip vadinasi, kovo mėno. Tai gali būt, kad nespės šitoj rudens, o viskas kovo mėnesį, o kai prasidės kova. Ir tada ir Šventas Kazimieras niekas nebepadės, bet bus tokia kova, kovo mėnesį. Tai čia toks mėno. Romėnai su Marsus jie irgi karo dievų. Jisai bendrai kovų metas. Kai kas ko nors nori, tai tada kovo mėnesį eina. Ypač ko kam trūksta, kovo mėnesį eidavo kovoti. Nes po žiemos daug ko trūksta. Bet čia labai, labai amoralu naudotis dabar Lietuvos situaciją tokiomis geopolitinėmis aplinkybėmis ir išprievartauti, pakeisti mūsų abėcėlę, priimti diakritinės ženklus. Man atrodo, jeigu mes stiprus, veiki ir nesupuvė iš vidaus, tai čia yra skiepai. Klausykit, čia yra skiepai. Uh-huh. Dėl raidelių. Uh-huh. Čia yra išbandymas. Jeigu mes čia nepasipriešinam, čia kaip, nežinau kaip čia, mūšių, patikrinimas mūšių, kai kažkas trupučiuką pašaudo, arba ką nors padaro blogo ir žiūrėjo, ką darys, nieko nedaro. Tada dar trupučiuką diakritinių ženklų ir vėl nieko nedaro. Uh-huh. Arba atiduoda lengvai. O tada jau eina. O ką tada? Tada dėl viso ko. Drįso juk Vokietijai Lenkijai pasakyti, o jūs mums skolingi, istoriškai, tai, o čia tai jau ką, kiek mes
to, jeigu čia Lenkų žemė, ne Lietuvos, pasislinkusi, tai žiūrėkit, ką mes užvaldėme. Mes valdom restituciją, turto gražinimą, žemės klausimai, viskas keliama iš karto. Vietovardžiai tai gyventiški bus, ar ne Vilno, Lišnykė, nu, o dabar pažiūrėkim, kur tie Lenkai, jie buvo priversti pabėgti į Lenkiją, kai čia atėjo, reiškia, ir Rusija pastumė sienas. Čia prasidės, sakau, prasidės, esant palankiom aplinkybėm, gali prasidėti šitokie dalykai. Lenkų apžvalgininkai dar prieš Krymo aneksiją, užgrobimą, garsiai išnekėjo, kad Europos sienos tai yra toks efemeriškas dalykas, kad va, tai yra būdai, kaip tai padaryti. Ir, pavyzdžiui, kaip Lenkija atsimtų Ukrainoje, jie priklausančia žemės Lietuvoje, vienas juokas. Ir pasakė net žingsnius, kuriuos reikėtų padaryti. Taip po to buvo Krymas, kaip įrodymas, kad va, jau kai kas tiesiog tai daro. Tik tai mes gyvename vis tik toj, Lenkai yra mūsų sąjungininkai. Girdite, kad mažiau pradėjo kalbėti apie strateginius partnerius Lenkiją kažkaip, nežinau kodėl. Visą laiką buvo kalba taip. Lenkai, strateginiai mūsų partneriai. Dabar kalbama mažiau, bet jie tokie yra dėl geopolitinės padėties. Todėl labai skausmingas klausimas. Jeigu dėl Rusijos pavojaus aš kalbėčiau dabar eteryje, man visi pritartų ir aš tapčiau konservatorių draugas ir kitų žmonių, kurie žiūri blaiviai į Rusiją, ne? Tai kai aš kalbu dėl Lenkų, tie žmonės, kurie man pritartų, jie man gali pradėti sakyti, kad jis matyt yra rusų agentas, Dugino politikos reiškia kažkoks, nes jis ardo mūsų vienybę, kuri yra prieš pastatoma šitai. Bet mes mąstydami šitaip, mes turime neišduoti brangakmenių savo kalbos, savo tų dalykų. Taip, gerai, atidavėm ten naftos perdinimo įmonės, dar kažką, gal dar kažką atiduotim, bet tai palikite ramybėje kalbą. Tai, ir tai būtų dora, jeigu kalbant su Lenkijos politiku pasakyt, kad galim kalbėti apie ekonominius, dar kokius nors dalykus energetinius, bet va čia yra tabu, nes tai yra mūsų tapatybės pagrindas. Jūs gal neužmiršot, kad 18 metais mūsų valstybė susikūrė kalbos pagrindu, kai jūsų valstybė ten nežinia kokiu kitu, tai mūsų kalbos. Ir jūs, norėdami štai šito, jūs neigiate mūsų valstybės pagrindą, reiškia, mes to neatsisakom. Viskas baigtųsi derybos, jeigu tai būtų šitų politikų vertybė, bet jinai nėra. Bet ne tik politikų, man atrodo, jau ir mūsų žmonių daugelio nėra tai vertybė. Čia yra skausminga. Todėl tie žmonės sako, nu kas čia, koks skirtumas? Kai pasakysi, taip nepagadinsi. Ar angliškai, ar lietuviškai. Tik vat angliškai, kai pasakysi, visi tave supras, o lietuviškai pasakysi ir tave supras keletą žmonių iš kaimų. Tai jeigu taip, jeigu nesvarbu kaip kalbėti, tai tada geriau kalbėtim, kad būtų ekonomiškai naudingiau ir plačiau skambėtų, kad mažiau reikėtų tą žinutę versti, įvairias kalbas platinti, iš karto atpažįstau. Įsirašė angliškai, savo pavardį lietuvišką, šnipšinčiom ten raidėm nerašy, tiesiog pervirti ją. Tai kaip iš kiniečių kalbos anglai perrašo transkripciją, taip lietuviškai perrašė, va dabar tu žmogus. Tai būdavo atsimena Žalgirį žaidžia, o dar pavardės užrašytos anglišką transkripciją. Nedryso, paskui jau įsirašė Žalgiris, tai pavardės, ten koks pavardės su šeraidė, žai, jau ta atsiranda. Tai čia yra supratimas savo vertės. Ir aš abejoju ekonominiais tais. Niekas neįrodė niekada, kad jeigu tu laikai savo prekę tą kalba, kurioje tu gyveni, kur yra tau vertybė, kad tie ją vertins mažiau, negu plačiai visur sutinkama, visur atpažįstama daiktą. Reklamos principas jėmėsi to, kad jau girdėti kažkur, matyti dalykai labiau reiškia tave aptraukia, nes jie atpažinti, bet yra ir kitas dalykas. Jeigu šitą dalyką išreklamuot kaip ypatinga, kaip ta, sakiau, indoeuropiečių kalbos vertybė, kurios neišsaugojo kitos tautos, kai tik atpažins, kad čia yra lietuviška prekė ir Lietuva yra tai, kaip jinai yra pristatoma pasaulyje, ne tik, kad drąsi šalis. Visi drąsus, visi šaudo ukrainiečiai drąsi šalis. Bet būtent mūsų dvasinės vertybės ateinančias per kalbą ir per mūsų indoeuropietiškos senovės vertybės, kurios išlieka mūsų tradicijose. Jeigu išlieka kalboje, patikėkit, išlieka mąstyme, išlieka veikime, išlieka kitokiuose projektuose, sprendimuose, kitaip matyme. Nes kas be kalbos masto per mus, kas be kalbos, ką nors, ką mes su jumis čia studijoje be kalbos darytumėm. Tai nežinau, kaip pažadinti tą vertę. Mažai kas tuo dabar užsiima, nes valstybinės įstaigos turi savo projektus, programas, vadinimą, valstybinės, kuriuose tai nenumatyta. Ir vis daugiau numatoma tų kosmopolitinių bendrųjų reikalų. Kai švelniausiai, kai rašoma lietuvių ten tautos ir kitų tautų, reiškia, kodėl ir kitų tautų čia reikia, ir kitų tautų, kai mes pirmiausia savo turime kalbą ir kultūrą.
pirmų pagrindų statyti. Ir visiškai kitas mąstymas. Norint išmokti kitų tautų kalbas ir kitų tautų kultūras, lengviau tai padaryti gerai išmanant savą. Nes kitos skiriasi tik tai nedaug. Nedaug. Ta prasme, daryba ir tvarka ten panaši, papročiai, viskas panašu. Ir tu tada matai, ach, ir jie turi, mes turim, ir tie, tu atpažįsti. Ir atpažįsti jau tada ne šiaip kaip, ai, jie tokių turi, kaip vertybė, jų vertybė. Savo vertybę pajutęs, tu atpažįsti toj tautoj, jų kalboj, jų raiškoj, jų vertybės. Ir tu galvoji, o, aš tai tokios neturiu, jie turi. Tai kad aš tą vertybę galėčiau naudotis, man reikia su jais draugauti, man reikia su jais užmėgsti ryšį. Gali man? Galiu aš tau. Ir aš ta, o tu ką man gali, aš tau tą galiu. Atsiranda gale. Kaip skirtingi žmonės. Kai skirtingi žmonės, vienas gali jėgą, turi kitas protą, trečias, jeigu jie kartu susiburtų. Taigi jie vienas kitą praturtina. O dabar, jeigu visus pasakysim, visi turi būti tokie, pavyzdžiui, fiziškai stiprus. Dvasingumas čia nesvarbu, nes bus karas. Ir štai, kai tau prireikia proto, kai tau prireikia jausmo. Nežinau, iš kur įsirašyti visą tai. Tai tarptautiškumas irgi atsiranda iš tautiškumo. Tautiškumas įsisavintas kaip vertybė leidžia atpažinti brangakmenius aplinkui save. Kaip, na, manau, kad tai akivaizdu, bet kalba tai tuščias reikalas. Reikėtų įvesti į mokyklos programas meilę tautinėms vertybėms. Ir tai aš tikiuosi persiduotų politikams. Nes dabar jie... Jie yra, nu, šiuo atveju tampa bevertybinėm lėlėm, kurias galima tampyti už virvučių, iš kokių nori centrų. Jie nieko, na, kiti centrai sprendžia savo uždavinius. Taip. Ir juos tampo. Taip. Ir jie nesustoja toj vietoj, kur tų centrų uždaviniai peržengia mūsų vertybių ribas. Čia turėtų pasakyti, taip viskas gerai ekonomiškai tvarkoja, bet čia mes negalim, nes pačiai yra. Kaip zoologijos, ne zoologijos, nacionaliniam parke. Taip. Vat ekonominis reikalas skirsti mišką, bet čia stop, čia negalima, nes čia yra. Ir tada tu sustoji. Bet vertybė įvardinama, jinai parodoma, galima nuvesti ekskursiją, parodyti tą vertybę. Va čia yra. Jeigu mes čia iškirsime, šitas išnyksta. Su kalba taip nėra. Jūs parodykit, viskas gražu, viskas liktai saugotina ir niekas tam negresia. Ir mes nematom, kur yra vertybė. Mes nejaučiam. Net jeigu ir parodžiu, va vertybė, labai senas žodis indoeuropietiškos kilmės. Nu ir kas? Daryti, kaip jisai su kitais žodžiais ir ką iš to žodžio galima ištraukti tokio, o paimti kitą žodį, va, kaiminės tautos, pažiūrėkit, nu, nieko nereiškia, kol jo netildini šito žodžio. Ai, pasirodo, tai šito žodžio pakitusi forma, nutolės trupučiu, kad gal nesuprantama, o skambėjo va taip, kaip dabar dar skamba pas mus. Tai ką, tai tie žmonės gali atbėgti ir suprasti savo kalbą. Lenkas gali suprasti geriau savo kalbą, supratęs lietuvių kalbos, senasias šaknis ir prasmes, prasmių laukus. Tai dėl to, kad mes kalbam apie indoeuropietišką senumą lietuvių kalbos, kad visos kalbos prarado jį, užmiršo, kas jų seneliai proseneliai genealoginį medį ir staiga pamatė lietuvių kalbą. Tai čia mūsų seneliai, čia mūsų žodžiai. Iš kur pas mus lenkus žodis renka, nu ką jisai reiškia, neaišku, o kad rinkti lietuviai renka su ranka, ai, tai čia nurinkti, kaip įdomu, štai kaip, tai, o kaip su kitais žodžiais, paskui paaiškėja, kad yra daug tokių žodžių, tai kaip čia mūsų kalba, ką iš lietuvės, ar ne iš lietuvių, bet iš baltų išsirutuliavo ir tolo ir nuėjo, o mes taip ir likom čia sėdėti, išauginę daugybę vaisių ir išdalinę visą Europą ir pasaulyje toliau traukėmės, o kažkas stovi šalia, sako, nereikia galvoti, tegul jie traukiasi. Juk šita sena bulvė išaugino labai daug bulvių. O kas su sena bulvė turi atsitikti? O jūs norite saugoti seną bulvę, aptverti, pasakyti, kad čia konstitucinė vertybė ir ta sena bulvė. Jinaigi jau nieko negali, jau viskas iš jos viskas išsunkta. Tai nebūkime senos bulvės. Tiesiog nebūkime senos bulvės. O kaip nebūti sena bulvė? Nu jau kiekvieną žiūrėkime į save. Kaip supratau, dar kovų bus, ar ne? Ir, nes kovo čia, mėnesį. Kovo visą laiką mėnesį. Kovo vyksta, tarp gėrio ir blogio, bet pasaulis ir mūsų istorija sako, kad kovo mėnesį, o kovo 11, o kiti, reiškia, įvykiai, gamta pati kovoja tada. Pati kovoja gamta, šaltis su šiluma, tamsa su šviesa ir nugali šviesa. Ir kas galiu pagalvoti, ar ne, kad nepriklausomai atkurtoj Lietuvoj, atkūrusiai nepriklausomybę, gali tekti išeiti į gatves, kovoti už lietuvių kalbą.
Taip, kovo 11, pavyzdžiui, dar kartą išėjus, jau ne šiaip paminėti, kokia graži ta data, kad mes čia prieš tiek tai metų, jinai turi priminti, kaip ir mėno visą laiką primena, kad yra kovos mėno ir kad tai nėra 1990 metų kovos mėno, kad yra amžinas kovos mėno ir visada vyksta kova. Ne tik, kad čia mes vienas su kitu, bet pasaulyje visą tai buvo, visada. Išlieka tie, kurie gina savo erdvę, savo kalbą, savo tapatybę. Tie, kurie nesugeba to daryti, tampa maistu kitų kūnų. Tie kiti kūnai labai patenkinti, juos prarijo, suvaldė, nes jie jaučiasi didesni, sveikesni, storesni. Tai arba liksime savimi, arba tapsime kitų maistu. Išnyk niekada neišnyksim pilnai. Bus kitų maistų tapęs, akis aš kažkada suvaldžiau Lietuvą. Dabar čia jaučiu visą laiką tokį malonų, malonų jausmą. Iš ten kažkur yra Lietuva. Va, tai kas taip sakys? Tikiuosi, kad niekas taip niekada nesakys, nes mūdų du bent jau taip. Nepasiduosime. Tikrai taip. Ačiū Jums už pokalbį ir už optimizmą. Dėkui Jums, kad pakvietėte. Taigi, šį kartą tiek ačiū, kad žiūrėjote. Ačiū tiems, kurie suprasdami objektyvios žiniasklaidos svarbą remėte mūsų Patreon platformoje, Contribee platformoje, kur galima ir vienkartinė parama. Taip pat dėkui, kurie prenumeruojate mūsų kanalą, o kurie to dar nepadarėte, būtinai jūs prenumeruokite, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito karto, sudie.